Labas vakaras. Jūsų dėmesiui paskutinė šią savaitę init televizijos žinios. Po ketvirtadienį STT paviešinto korupcijos skandalo rokiruotės liberalų sąjūdžio valdyboje. Valdininkai iki šalnų atjaunėsiančioje Laisvės alėjoje dviračių tako naikinti nesiruošia. Draudimo specialistai sunerimę dėl rinką užplūsiančių nudėvėtų automobilių. Eurovizijos atgarsiai. Donatas Montvydas sieks pagerinti savo 2012 metų pasiekimą. Po ketvirtadienį STT paviešinto korupcijos skandalo rokiruotės liberalų sąjūdžio valdyboje. Vieno palankiausiai visuomenės vertinamų politinių judėjimų vairo atsisakęs Eligijus Masiulis jį perleido europarlamentarui Antanui Guogai. Po mėnesio liberalai rinks nuolatinį pirmininką, kuriuo ateityje gali tapti Vilniaus meras Remigijus Šimašius arba Seimo narys Eugenijus Gentvilas. 100 tūkstančių eurų kyšį galimai paėmusi liberalų lyderė Eligijų Masiulį keičia Antanas Guoga. Europarlamentaras lyderių tapo vadovaujantis partijos įstatais. Jis pirmasis pirmininko pavaduotojas. Nors įstatai aiškus, neįlinis partijos suvažiavimas penktadienio ryte visgi užtruko kelias valandas. Dar pirmąją skandalo dieną sąjūdžio kuluaruose minėtos ir kitos Remigijaus Šimašiaus ir Eugenijaus Gentvilo pavardės. Tačiau kol kas šis postas patikėtas europarlamentarui Antanui Guogai. Tikrai didelio noro nėra ir didelio noro nėra dabar vadovauti, bet yra tokia pareiga, kurią aš prisimu savo. Nėra apie ką diskutuoti. Jeigu aš neprisimu atsakomybės, tai reiškia, kažkas yra negerai su manim. Su manim yra viskas gerai ir su liberalų sąjūdžiu yra viskas gerai. Antanas Guoga partijos laikinuoju lyderiu išrinktas laikinai. Jis liberalus ves iki pirmininko rinkimų, kurie numatyti birželio 11-ąją. Skandalo epicentre atsidūręs Eligijus Masiulis kol kas apie galimos korupcijos skandalo detales nedaug žodžiauja. Specialiųjų tyrimo tarnybos akiratin patekęs politikas pateisina visus teisėsaugos veiksmus, tačiau nepripažįsta ėmės kyšį. Buvęs liberalų lyderis tikina ir toliau ginsiantis savo garbę. Aš norėčiau labai daug, žinokit, daug ką pasakyti. Ir aš jums pasakysiu, bet kai ateis laikas tam tikras. Šiandieną dėja aš negaliu dėl tam tikrų proceso reguliavimo dalykų sakyti, tačiau aš galiu tik užtikrinti, kad sieksiu teisinėmis priemonėmis įrodyti savo teisingumą. Eligijus Masiulis paliko ne tik liberalų sąjūdžio pirmininko postą, bet ir atsisakė Seimo nario mandato bei sustabdė narystę partijoje. Tačiau ar dalyvaus artėjančiose rinkimuose politikas neskleidė. Buvęs partijos lyderis tik užsiminė, jog jo politiko karjera priklausys nuo vykdomo tyrimo rezultatų. Tuo metu politologai abejoja, ar liberalų sąjūdžio skandalas visuomenės palankiai vertinamai partijai pakiš koją. Gali kristi reitingai, bet ilgesnėje perspektyvoje, kadangi iki rinkimų dar yra šiek tiek laiko, vis tik tai aš manau, kad gali liberalai vienai per kitaip surasti būdų, kaip, na, tarkim, atsitiesti arba vėlgi pasivyti tą savo vietą reitinguose, kurią jie dabar užima, tai yra antra vieta, ir galbūt pralenkti konservatorius. Kol kas gyventojų apklausos rodo, jog liberalų sąjūdžio elektoratas siekia apie 15% rinkėjų. Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos pirmininkas Gabrielius Landsbergis palieka Europos parlamentą ir nieko nelaukdamas dės visas pastangas, kad pasitikėjimas naujos kartos politika ir politikais būtų atstatytas. Konservatorių lyderis bus įrašytas pirmuoju numeriu partijos rinkimų sąraše, bei ketina kelti savo kandidatūrą Kauno centro Žaliakalnio vienmandatėje apygardoje. Laisvės alėjoje pėsčiųjų ir dviratininkų dvikova. Atšilus orams, aktyvaus laisvalaikio entuziastai drąsiai išriedėjo į gatves, tačiau nepaiso pėsčiųjų saugumo. Pagrindinėje miesto arterijoje esantis dviračių takas jau ne vienerius metus vadinamas tiesiog juodąja zona palikta likimo valiai. Valdininkai sako, jog apie tako naikinimą pėsčiųjų zonoje net nesvarsto, o problemą tikimasi spręsti keičiant grindinio spalvą. Tačiau abejojama, ar problemų kyla vien dėl dviračio tako matomumo. Kol Kauno miesto dviračių takų problema lieka sprendimų užrybyje, dviratininkai ir pėstieji nepasidalina Laisvės alėją. Gyventojai sako, jog bet kurią akimirką bręsta nelaimė, mat atšilus orams pagrindinė miesto gatvė tampa lyg magistralinis kelias. Būna, kad eina dviračių taku ir užsisvajoja, kartais tenka paskambinti ar riktelti. Kartais ir pėstieji nežiūri, ir dviračiai tai irgi visai manevruoja tarp žmonių. Nu, aš labai stengiuosi žiūrėti visą. Ypač kai einu jau per tą dviračių taką, tai apskritai smarkėjau ir tai pasidėjau dažnai. Dviračių takai Kaune nubrėžti neatsižvelgiant nei žmonių saugumą, nei patogumą.
Pastebima, jog net ir važiuojant pagal visas taisyklės, neretai sunkiai pavyksta išvengti avaringos situacijos, kertant pėsčiųjų taką. Mat trūksta valdžios komunikacijos su dviratininkų bendruomenėmis. Trūksta turbūt supratimo, ko reikia vartotojai, kad būtų nuovažos padarytos lygiai be bortelio, kad atraminės senelės prie dviračio tako būtų patrauktos truputį toliau nuo dviračio tako, kad būtų erdvės manevrui, kad ženklinimas būtų kokybiškas, tokių smulkmenų. Valdininkai teisinasi, jog ne vienerius metus nerimą kelianti dviračių takų problema bus sprendžiama. Pradedant nuo rekonstruojamos Laisvės alėjos atkarpos, dviračių takus planuojama perkelti į kitą pusę ir atskirti kitokios spalvos grindinių. Laisvės alėjoje tikrai yra pasiteisinęs dviračių takas, tada kiekvienas žino savo vietą, kur važiuoti, kur eiti. Tai atnaujinus Laisvės alėją rekonstravus, taip pat išliks tik tai, kad kitoj pusėje ir tikimės, kad dviratininkai priims tą naujovę, kad bus kitoj pusėje ir pripras kitoj pusėje važinėti. Dviračių takas bus išskirta kitos spalvos granitu. Mes manome, kad tikrai jisai reikalingas, kad jis būtų dviračių takas ir kad būtinai išskirtas būtų. Politikai prakalbė apie dviračių takų pokyčius, paskelbė išsprendė ir kitą Laisvės alėjos problemą. Po daugiau kaip metų laiko pagrindinė miesto arterija turės grindinį, kurio ieškota po visą pasaulį, kol galiausiai valdininkų įnoriai buvo patenkinti. Didžioji dalis yra tamsesnio granito, šonai ir vidurys yra šviesesnio granito. Granitas yra rastas Kinijoje, tas, kuris atitiko mūsų kokybės reikalavimus. Pirmieji naujojo Laisvės alėjos grindinio klojimo darbai rekonstruojamoje atkarpoje nuo Adomo Mickevičiaus gatvės iki Kauno Švento Arkangelo Mykolo bažnyčios bus pradėti Liepos mėnesį. Nors sutartis su rangovais pasirašyta iki kito pavasario, darbus tikimasi pabaigti dar iki pirmųjų šalčių. Kaune pašalinti nelegalų stendai, o juos valdžiusiai įmonėjai skirta bauda. Daugiau nei 20 metus nelegalius reklamos stendus valdžiusios ir nei cento mokesčių į miesto biudžetą nesumokėjusios bendrovės Prašau veikla pagaliau pažabota. Kovo mėnesio pradžioje savivaldybei pašalinus 10 nelegalių reklamos stendų Laisvės alėjoje, įmonėje skirtos baudos bei įteiktas įpareigojimas išardyti likusius nelegalius įrenginius. Nuo 1992 metų miesto biudžeto nė centų nepapildžiusiai įmonei Prašau, Kauno savivaldybės viešosios tvarkos skyriaus specialistai praėjusį mėnesį skyrė beveik 1600 eurų baudą, bei pareigojo išardyti nelegalius stendus. Tačiau bendrovė savivaldybės sprendimą apskundė teismui. Nauja grėsmė Lietuvos rinkoje. Komerciniais tikslais naudoti automobiliai parduodami kaip asmeniniai. Draudikai sunerime, jog morališkai nusidėvėjusios mašinos ir ne visada tiksliai pateikiama informacija gali smarkiai išauginti nelaimių kelyje skaičių. Populiarėjant keleivių pavežėjimo paslaugoms su nežymėtais automobiliais, tokių mašinų rida per metus išauga dešimtimis tūkstančių kilometrų. Keleivių pavežėjimo paslaugoms populiarėjant draudimo bendrovės skambina pavojaus varpais. Skaičiuojama, jog per kelerius metus rinkoje atsiras daugiau komerciniais tikslais naudotų mašinų, kuriomis rinkoje bus prekiaujama kaip asmeninėmis. Tai sukels ne tik finansinių problemų, tačiau bus rimtas rizikos faktorius galintis lemti augančią avarijų statistiką. Tokie automobiliai galėtų apie 2,5 karto dažniau patekti į eismo įvykius ir jų metinės ridos galėtų būti apie 10 tūkstančių kilometrų didesnės negu kitų automobilių, kurie buvo naudoti tik asmeniniam reikmėm. Automobilių šeimininkams reikės mokėti didesnės įmokas už draudimo sutartis, taigi naujiems šeimininkams galėtų dėl to kilti ir problemų šiek tiek. Patarima prieš praveriant piniginę mašinų turguje automobilį nuodugniai ištirti autoservise. Nors žmonės tampa sąmoningesni ir atidesni, visgi suklastuotų automobilių duomenis vis dar dažnas reiškinys. Be abejo, kad tai pasitaiko ir dažnokai pasitaiko, tik tai nereikėtų gal, kad čia pas mus viskas daroma, kai kurie automobiliai atvažiuoja jau pakoreguotais spidometrais, kadangi nepaslaptys, kad iš vakaruose taipogi piknaudžiavę šitų dalykų, ypač kai netoj šalyje lieka automobilis, kai jis išvažiuoja į kitą šalį, tai ten irgi šitas reikalas atliekamas, tai taip, pakoreguoja. Anksčiau taksi vairuotojai reiškia nemažą pasipiktinimą į rinką atėjusiams naujosiams pavežėjimo paslaugoms su nežymėtais automobiliais aistrų nenumalšino. Atpažinti tokių automobilių beveik neįmanoma ne tik gatvėse, tačiau ir pardavimo vietose, o pavežėjimo paslaugoms teikti naudojami automobiliai yra naudojami dvigubai intensyviau nei įprastos mašinos. Paprastas dalykas, kodėl jie važinėja su baltais numeriais, kodėl jie važinėja be plafono? Ir kas gali pasakyti, kuris ten iš jų yra Uberis ir kuris taip važiuoja. Kažkas tai daro biznį ir tiek.
ir mūsų sąskaita. Pavežėjimo paslauga nežymėtais asmeniniais automobiliais šiuo metu populiariausia tik sostinėje. Mieste važinėja per 400 tokių automobilių. Lietuvoje šiemet įregistruota per 1 milijoną lengvųjų transporto priemonių. Vidutinis šalies automobilių parkas vienas seniausių Europos Sąjungoje ir siekia 15 metų. Toliau INIT žinių laidoje kriminalinė penktadienio įvykių kronika. Vilniaus kriminalistams įkliuvo plėšimais įtariamas 32 plėšikas. Vyras įtariamas balandžio 22-osios popietę Vilniuje Architektų gatvėje apiplėšęs merginą ir pavogęs mobilaus ryšio telefoną. Sekant nusikaltėlio karštais pėdsakais įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Kaip paaiškėjo, tai 12 kartų teistas Aleksandras Drevinskas. Vyras vos prieš mėnesį paleistas iš pataisos namų, kur už plėšimus kalėjo 6 metus. Išėjęs į laisvę vyras gyveno Karito nakvynės namuose, vertėsi vagystėmis, o daiktus priduodavo į lombardą. Teismas leido jį suimti 3 mėnesiams. Asmenis nukentėjusius nuo Aleksandro Drevinsko policija prašo informuoti. Per pastarąją savaitę šalies keliuose užfiksuotas 81 eismo įvykis, kuriame nukentėjo žmonės. Žuvo 3 eismo dalyviai, visi vairuotojai. Sužeistųjų skaičius perkopė 100. Tarp sužeistųjų 41 vairuotojas ir 37 keleiviai. Palyginus su praėjusiu metu tą pačią savaitę užfiksuota 26 eismo įvykiais daugiau. Sužeista taip pat 1/3 daugiau nei pernai. Nuo metų pradžios iki šio penktadienio nelaimingo atsitikimų metu keliuose jau žuvo 56 žmonės. Sostinės kelių policija tęsia karą su stikliuko mėgėjais. Pareigūnai žada ir šį savaitgalį vykdyti prevencinės transporto priemonių vairuotojų blaivumo kontrolės priemonės. Reidai anot policijos pareigūnų iš dalies padeda kovoti su asmenimis, kurie vis dar sėda už vairo išgėrę. Per praėjusią savaitę pareigūnai išaiškino 38 atvejus, kai automobilius vairavo neblaivus vairuotojai. Daugiau kaip pusė pažeidėjų pareigūnams įkliuvo savaitgalį. Pareigūnai žada reidus vykdyti kelių ruožuose, vedančiuose link paplūdimių ir masinių renginių vietų. Na ir laidos pabaigai, finalo išvakarėse, šiemetinės Eurovizijos dainų konkurso atgarsiai. Po sėkmingo pasirodymo Eurovizijos pusfinalyje, Donato Montvido prodiuseris neslėpė, jog jaunasis dainininkas bandys pagerinti savo paties rekordą – 2012 metais iškovotą 14-ąją vietą. Tačiau muzikos profesionalai bei lažybų bendrovės Donatui pergalės nepranašauja. Mat, Eurovizija – politinis konkursas, todėl kalbama esą vien talento neužtenka. Donatas Montvidas, nuginklavęs kritikus, sieks asmeninio Eurovizijos rekordo. Po triumfo konkurso pusfinalyje dainininkas išsikėlė naują tikslą – finale užimti mažiausiai 13-ąją vietą. Kartu su Donatu Montvidu Stokholme dirbantis vadybininkas Martynas Tyla visiškai nebejoja atlikėjo sėkme. Pirma užduotis įvykdyta ir viskas puikiai mums sekasi. Rezultatų, kokiu laukiame, be abejo, mūsų tikslas, kaip ir Donatas minėjo, yra kuo aukštesnė vieta. Kadangi praeitį paskutinį kartą Donatas, kai važiavo Euroviziją, buvo 14-as, tai mes tikime tikrai šitą vietą pagerinti. Europą labiausiai sužavėjo Donato Montvido salto. Senojo žemyno tinklaraščiai ir socialinių tinklų paskyros po pusfinalio dar mirga nuo atlikėjo triuko nuotraukų bei liaupsinančių komentarų. Donato tikinė vien internautai, bet ir visa šalis. Absoliuti dauguma sostinėje kalbintų praeivių palaiko atlikėją ir spėja, jog šį kartą pavyks iškovoti aukštą poziciją. Puikiai, iš tikrųjų nustebino ir dalyvauju antrą kartą, ko gero padėto patirtis, bet visą šou, tai tikrai džiaugia širdis ir labai linkiu sėkmės. Ir visi tie pikti komentarai ir juokas iš šukuosino ar dar kažkas, tai man atrodo visiška nesąmonė. Viskas gerai. Kokią vietą gali užimti finale šeštadienį? Na, aš labai tikiuosi, kad pirmą. Pirmą vietą? Tikiuosi. Geresnis pasirodymas nei praeitų metų kokių nors Eurovizijos daugiau šou elementų. Labai gerai atliko, šiaip bendrai tai jis, kiek žinau, yra profesionalas, tai jis labai šauniai savo darbą atlieka. Tai jeigu jau BBC užsimetne apie Donatą, tai manau, kad galima tikėtis gerą rezultatą. Eurovizijos fanus taip pat pakerėjo lietuvė gestų kalbos vertėja Laura Levita Valytė. Ji kruopščiai atliko namų darbus ir išraiškingai perteikė verčiamos dainos tekstą. Tačiau ne visi tiki Donato Montvido pasirodymu. Šalies lažybų bendrovėse pergalė nekvėpė, o iki favorito Lietuvos atlikėjai dar toli. Entuziazmas yra statyti, kad jį papuls bent jau į dešimtuką.
O už nugalėtojo tai yra 101 koeficientas dėja. Į dešimtuką, kad papuls, domina 6 koeficientas, o už patį nugalėtojo 101. Tuo metu Lietuvos muzikos profesionalai Eurovizijos konkursui negailė skepticizmo. Esą ten atlikėjo talentas netoks svarbus kaip šou, todėl net ir geriausiems pasaulio dainininkams gali nepasisekti. Eurovizija nebeliko vien tik tais dainos konkursas, nes tai yra ir šou, ir šokis, judesys. Na, o tas salto, kurį jis padarė, tai turbūt visus priblaškė. Šeštadienį bus loterija, nes šis konkursas tikrai nėra geriausio arba kažkokio tai ten verčiausio ar vertingiausio išaiškinimas. Lažybų kontoros prognozuoja, jog šiemet didžiausia tikimybė laimėti Eurovizijos dainų konkurse turi Rusija, Australija, Ukraina, Prancūzija ir Švedija. Lietuva specialistų manimų turėtų užimti 20 vietą. Tiek žinių penktadienio init televizijos naujienų laidoje. Ačiū uždėmesi ir iki kitos savaitės. Savaitgalį oras subjurs. Sinoptikai prognozuoja vėsumą ir kritulius. Šeštadienio naktį termometrų stulpelį rodys 11-13 laipsnių. Vakarų ir šiaurės Lietuvoje trumpai palinos. Įdienojus lietaus debesys jau apims visą šalį. Stiprės pietryčių vėjas, oras visoje Lietuvoje šils iki 17-18 aukščiau nulio.